Jei ir tu krapštai nagų odeles ir kiekvieną savaitę išleidi didelius pinigus, kad susitvarkytų manikiūrą, nes ir vėl rankos negražios, paklausyk. Dauguma galvoja, kad tai tiesiog blogas įprotis. Reikia tik daugiau valios. Aš pati taip galvojau daug metų. Kiekvieną kartą pažadėdavau savo, kad nustosiu, bet nepavykdavo. Ir kaskart jausdavausi vis blogiau, kaip žmogus, kuris net savęs suvaldyti negali. Tada supratau vieną dalyką. Problema buvo ne manyje. Tiesiog rankos ieškojo, ką veikti, kai buvo neramu. O aš niekada nedaviau joms jokio kito veiksmo. Tuomet atradau kalmį žiedą. Jis turi sukimo mechanizmą. Sukioji jį pirštais, kai jauti nerimą. Moksliškai įrodyta, kad toks ritmiškas rankų judesys padeda nusiraminti ir mažina overthinkinimą. Dabar, kai jaučiu norą krapštyti, sukinėju žiedą vietoj to. Užtrunka vos kelias sekundės, niekas net nepastebi. Ranka pati pradėjo siekti žiedo, ne odelių. Po mėnesio pirštai pradėjo gyti, pirmą kartą per ilgą laiką. Žiedas pagamintas iš nerūdijančio plieno, todėl galima nešioti kasdien. Ir tie pinigai manikiūrui, kuriuos anksčiau leisdavau kas savaitę, dabar lieka mano piniginėje. kalmi.lt